Sveiki, aš esu Evelina, Interjeras LT kurjerė ir interjero dizainerė. Ir šiandieną norėčiau papasakoti apie vieną naujovę, vieną naujieną, kurią mes kartu su mano asmeniniu programuotoju, tai yra mano vyru, paleidome kovo mėnesį ir tai yra trumpų interjero konsultacijų forma internetu. Šiame video aš noriu trumpai papasakoti, kodėl apskritai mes tą formą sukūrėme, kaip ji veikia, kokie jos privalumai. Tai kodėl mes tą formą apskritai sukūrėme, tai tiesiog iš poreikio, kad ir man būtų patogiau į pavienas konsultacijas atsakinėti ir kad žmonėm būtų greičiau gauti atsakymą, kadangi ta konsultacijų forma yra sukurta taip, kad tiesiog žmogus pateikia visą medžiagą maksimaliai, aš ją iš karto gaunu ir galiu labai greitai atsakyti, nes anksčiau kaip vykdavo. Žmogus man asmeniškai parašo, aš tada klausiu, ko jisai dar nori, bandau išsiaiškinti, tada prašau pateikti man tam tikrą medžiagą, tada jis dar porą dienų galvoja, tada dar bando pateikti, tada vėl kažko nepateikia ir taip viskas tempiasi ir gaunasi, kad dėl vieno klausimo aš sugaištu labai daug laiko. Aš teikiu ir kitas paslaugas, tai didesnės ir kur reikia brėžinių ar vizualizacijų. Tai jeigu tik tais jums kažkoks kyla klausimas, dėl mano paslaugų ir kiek jos kainuoja ir ką aš teikiu, tai tiesiog rašykite man asmeniškai. O šita interjero konsultacijų forma yra sukurta tokiems trumpiems, konkretiems klausimams ir tokiam užvedimui ant kelio, jeigu pasimetėte, jeigu dvejojate, jeigu, tarkim, iš principo nenorite samdyti interjero dizainerio, nes, na, tiesiog nenorite tam skirti tiek pinigų, norite patys viską pasidaryti, tačiau vis tiek, na, kirba kažkokia abejonė, dvejonė, nežinote, kaip čia padaryti geriau, tai tada tiesiog, vat, galite pasinaudoti šitą konsultacijų formą, ji tikrai nėra brangi, kiekvienas tikrai išgali užsisakyti, tai arba yra 7 eurai konsultacija pavadinimu kuris, arba 15 eurų išsami konsultacija. Į šias abi konsultacijas atsakymus jūs gausite per 24 valandas nuo apmokėjimo, bet jeigu jūs esate nekantrus arba, tarkim, yra tokia situacija, kad na, jūs esate parduotuvėje ir jums žūtbūt reikia apsispręsti, arba ten kažkoks meistras atėjo, reikia pasakyti, kaip čia dabar, ar čia dažyti sieną, ar čia dažyti sieną, ir jūs niekaip negalite pateikti jam konkretaus atsakymo, tai tiesiog galite man rašyti ir ten bus konsultacijų forma, aš vėliau parodysiu, kaip jį veikia, toks mygtukas ir jį ten pažymite ir tada galite gauti atsakymą per vieną valandą. Aišku, šitas dalykas kainuoja brangiau, bet tikriausiai visi suprasite, kodėl. Tai kol kas, kiek man teko konsultuoti, tik vieną kartą vienai moteriai prireikė skubios konsultacijos, tai ji ją ir gavo ir atsakymą gavo per 20 minučių. Bet dar kas geriausia, tai jeigu, tarkim, aš nespėčiau atsakyti, na, tikrai gali būti tokių situacijų, kai aš nesėdžiu prie kompiuterio, ten kažkur išvykus ir panašiai. Čia, aišku, viskas galioja darbo metu. Tai tada aš tiesiog jums tos pinigus gražinčiau. Arba jeigu, tarkim, atsitinka taip, kad jūs, nu, neįsigilinote į visą informaciją ir pateikėte klausimą, kuris yra netinkamas tokiai konsultacijų formai, ten tarkim, kad atsakyti, man reikia daryti ar brėžinius, ar daryti vizualizacijas, ar ten uždavėte 50 klausimų, ar, na, ir apskritai, tikrai būna klausimų, kurie yra netinkami, tai aš tiesiog arba pasiūlysiu jums primokėti. O jeigu jūs nenorėsite, tai aš jums už sumokėtą konsultaciją gražinsiu pinigus. Yra jau taip buvę porą kartų, kai moteriškės tikriausiai neįsiskaitė ir nesuformulavo, ne tai, kad nesuformulavo, bet apskritai klausimas buvo netinkamas, tai aš jums pinigus gražinu, viskas yra tvarkoje, tai šito dalyko bijoti nereikia. Dar yra privalumas, kad jūs galite atsiskaityti per PayPalą, ne tik per internetinę bankininkystę. Ir tai yra labai gera žinia migrantams, nes kaip žinia, jie
mėgsta atsiskaitinėti PayPal'u. Taip pat, jeigu jūsų draugai giminaičiai įsirenginėja naujus namus, remontuojasi ir žinote, kad na, jau artėja įkurtuvės ir kažką reikės dovanoti, tai va, šitokia konsultacija tikrai yra labai gera ir praktiška dovana. Jie tikrai, manau, jie džiaugsis ir tikrai yra tokia galimybė, jeigu tik norit kažkam padovanoti, rašykite man ir suorganizuosiu. Ta konsultacijų forma yra tikrai labai, labai patogi. Bent jau kiek aš teiravausi, tų žmonių, kurie jau konsultavosi, sakė, nieko nekeistų, tai aš parodysiu, kaip šita konsultacijų forma veikia. Yra du variantai, kaip matote. Apie juos aš papasakosiu šiek tiek plačiau, kuo jie skiriasi, bet principas veikimo yra lygiai toks pat. Tai įvedate klausimą, simbolių skaičius nėra ribojamas dėl jūsų patogumo, kad galėtumėte kuo išsamiau aprašyti visą informaciją. Visur, kur matote klaustukus, ten bus surašyti ar pavyzdžiai, ar pagalba jums, kaip tinkamai visą medžiagą pateikti. Nuotraukas galite arba pridėti iš fotogalerijos, arba galite padaryti nuotrauką esamu laiku. Lygiai tas pats yra su video, irgi galite arba realiu laiku nufilmuoti, arba jau iš galerijos pridėti video. Galite pridėti iki 3 nuorodų, tarkim, tuos daiktus, apie kuriuos jūs klausiate. Įvedate savo elektroninio pašto adresą, kuriuo jūs gausite atsakymą. Jeigu norite gauti naujienlaiškį, galite pažymėti papildomai čia varnelę. Išsirenkate apmokėjimo būdą ir sutinkate, jeigu sutinkate, su privatumo politika ir paslaugų teikimo taisyklėmis, būtinai jas perskaitykite. Ir jeigu jūs norite skubaus atsakymo, tai yra per 1 valandą, tai pažymite šitą mygtuką, tada aktyvuojasi didesnę kainą ir apmokate. Ir tada tiesiog laukite atsakymą. Na, o dar apačioje po kiekviena forma yra pavyzdžiai. Tai lygiai tas pats galioja ir išsamei konsultacijai, čia principas lygiai toks pat, tik tai skiriasi pats pobūdis ir kaina. Taip pat labai patogu, kad jeigu jau supildėte visą informaciją ir tarkim persigalvojate ir norite išsamę konsultaciją pasirinkti arba skubę pagalbą arba tarkim netyčia išjungiate, tai pagal viską turėtų dar nemažai laiko, apie mėnesį berods, išsisaugoti visą tą informaciją ir kai grįšite dar kartą į tą konsultacijų formą, tai turėtų būti visa informacija išlikus, kad jums nereiktų iš naujo pildyti. Konsultacija pavadinimu, kuris yra skirta tiems, kurie negali apsispręsti tarp kelių variantų, tarp 2 arba 3. Ir aš jums išrinksiu 1 galutinį variantą. Tas variantas nebus taip, kad aš atsakau 1 variantas ir viskas. Ne, jūs gaunate tikrai išsamų atsakymą, argumentuotą, kodėl aš jums taip patariu. Tai jeigu kalbėti pavyzdžiais, tai tarkim yra tokia situacija, kad jūs niekaip nesisprendžiate, ar sofą, tarkim, pirkti mėlynos, žalios ar rudos spalvos. Arba jūs neapsisprendžiate, ar jungiklius dėti juodus ar baltus. Jūs neapsisprendžiate, kurias plyteles voniai rinktis, ten 1, 2 ar 3. Neapsisprendžiate, kurį šviestuvą kabinti virš stalo. Šitą. Na tai va, tai maždaug tokio tipo konsultacija. Išsami konsultacija yra skirta vienam klausimui, konkrečiam. Jeigu užduosite daugiau klausimų, tai aš atsakysiu tik tais į pirmąjį. Kiek man yra tekę jau gauti konsultacijų, tai tikrai kuo puikiausiai žmonės sugeba suformuluoti ten ar 5 ar 10 sakinių, bet vis tiek esmė yra ta pati, apie 1 konkretų dalyką kažkokį kalbama. Jeigu dabar vėlgi pavyzdžius kažkokius pasakyti, tai tarkim, kiek aš pamenu iš gautų konsultacijų, tai buvo tokie prašymai, tarkim, padėkite išsirinkti veidrodį virš spintelės vonioje. Nufotografuoja žmogus visas sienas, tada man yra lengviau parinkti veidrodžio formą. Galiu, tarkim,
priklauso nuo klausimo, aš galiu arba pateikti netgi nuorodą į konkretų daiktą, apie kurį aš šneku, arba į Pinterest kažkokią galeriją, į Pinterest kažkokį paveiksliuką, kad tiesiog jums būtų pavyzdys, bet labai priklauso nuo klausimo. Pavyzdžiui, dar yra klausę netgi mano nuomonės, ką aš manau apie jau jų interjero dizainerės padarytas vizualizacijas, ar aš kažką ten keišiu ir panašiai. Arba tarkime, žmonės jau pasidarė patys šiokias tokias vizualizacijas, tikrai yra nemokamų programėlių, tarkim, pasidarė variantą su pakabinamam spintelėm, tada be, tada vienaip, kitaip ir klausė, kaip čia geriau pasielgus, kokį variantą pasirinkti. Čia gal galėtų tikti ir į konsultaciją, kuris, tačiau ten buvo šiek tiek kitaip suformuluotas klausimas, tai viskas buvo gerai, išsama konsultacija. Tada, tarkim, nežino, kokį, kaip dengti langus, ar ten užuolaidom, ar roletais, ar kažkaip kitaip. Tada, kiek pamenu, tarkim, nežino, kokios spalvos, tarkim, stalviršį rinktis. Man pridėjo nuotraukas grindų, spintelių, kokios bus, daugmaž nupasako, koks bus interjeras ir aš tada patariu, kokios spalvos stalviršį reikėtų rinktis. Na ir panašiai. Jeigu, kaip minėjau, jūs, tarkim, bus netinkamas klausimas, tai aš arba paprašysiu papildomai primokėti, arba jeigu jūs nesutiksite, aš tiesiog jums gražinsiu jau sumokėtus pinigus. Į pačią konsultacijų formą patekti galima dviem būdais, arba įvedate e-interjeras.lt ir visą laiką scrollinant matysite geltoną mygtuką, konsultaciją internetu, spaudžiate ant jo ir patenkate į formą. Arba tiesiog įvedate interjerokonsultacija.lt. Tai va, tai aš tikiuosi, kad man pavyko plačiau papasakoti apie šios formos galimybės, apie jos veikimo būdus. Jeigu, tarkime, turite kažkokių pasiūlymų, kaip ją dar galima būtų tobulinti, tai mielai laukiu šitų pasiūlymų. Jeigu manote, kad kažkam iš jūsų draugų ar giminaičių būtų reikalinga tokia forma, tai irgi galite drąsiai jiems rekomenduoti. Na ir tikiuosi, kad ši konsultacijų forma padės žmonėms jų remonto metu, kad padės apsispręsti, kad padės suprasti, jog nebūtina pirkti pilno paketo iš interjero dizainerio. Tiesiog galite susimokėti 7 arba 15 eurų ir jūs jau žinosite atsakymą, nuomonę iš šalies, iš specialisto, toj srity dirbančio. Tai aš manau, kad šita konsultacijų forma yra tikrai geras dalykas ir tikiuosi, jis bus geras dalykas ir jums ir jūs naudositės.